Tai ką, sveiki visi, čia aš DJ Veiksmas ir esame dabar Ignalinai, stovykla tokia, apie savaitėlę pabūsime, pasitreniruosime, paslidinėsime. Kaip matėt, labai daug sniego, tai tas labai džiugu, netgi vietom sunku slidinėt, bet... Tai esam supijom, bet jo, šiaip daug sniego. Reiktų, kad trakas normaliai pravažiuotų, bet kas negali, sugedęs. Tada dabar va pravažiavęs yra snowmobilis su volu. Tai jau geriau. Dabar darysime treniruotę po valandą kem 5 ir rinksim kilometrus. Tai ką, baigiam treniruotę, pavažinėjau valandą kem 5, gavosi 17 km, Pijus šalta, mažiau šiek tiek padarė. Dabar keliaujam iki parduotuvės, nusipirkti pusryčius, pietus, vakarienę, tai porai dienų. Vakar nepirkom, nes labai daug daiktų nešimės ir tai susitiksime virtuvėj, ką gaminame. Tai va, turim javainių, jabakas bandelių, turim padažą Felix makaronam, turim pieno, ryžių, vandens, mineralinę, Coca-Cola, Neptūną, turim sorų kruopų, sūrę, sūrelių, nes 5 perkių už eurą. Turim dešrelių vištienos. Tada turim vanilę cukraus. Makaronų. Tokių spagečių. Tai va, gyvensim, žiūrėsim, ar užteks ar ne. Tai va, išleidom. Turėjom išleisti tram 5, bet su Maksimos kortelė išleidom 2,6 tram 9, tai per pusę po 13 eurų, manau, bus gerai. Nu, bėgam į antrą treniruotę, dabar apšilimukas ir į džimą eisim. Nieko neturim iš treniruotės, nes buvo labai daug žmonių, jaunimo daug, gal per 20 žmonių ir nesinorėjo nei filmuoti, nei kažką, tai darėm iš tikrųjų kojom, pritūpimus už štangą, darėm rankom, pristraukimus darėm, dipsus darėm, atsispaudimus nuo lygiagreičio, su svoriu, be svorio, darėm pilvo presui, tada darėm su bloko traukimus iš viršaus į apačią, tada darėm tricepsų bloko traukimus. Tai va, einu praustis ir eisime virti makaronus. Su sūriu, su padažu ir vištienos dešrelė. Tai ką, esam virtuviai, turim pasitarkavę sūrio, turim Felix padažiuką, makaronų, dešrelių. Vanduo beveik užviręs. Pasiėmiau ką tik druskos, tai reikės padruskint. Sakė, Pijus nevalgys, nenori. Tai aš savo išsikepsiu čia 3-4 gal. Makaronų kokių 100 gramų gal. Jo, tai va, kas čia dar tokią virtuvę turim. Šiaip ką žinau, seniai čia šitoj virtuvėj kiek laiko yra. Praleista, prabūta. Tai ką, taip užbaigiam. Šiandien dienelę, einam dar filmą pažiūrėsim per televizorių. Gal pažaisim kažką. Ne televizorių, ką tu bazarink? Ne bazarink, tu sakai, negaliu filmą žiūrėti, kas per nesąmonė.
visai tas pijus. Visą dieną Minecraftą žaidė šiandien. Visai. Ką, tu paėmė? Tai sakiau, paėmė. O tai kam tu jį padėjai? Ką, einam pusryčiaut, tiksliau darytis pusryčius. Turim va tokį bliūdą. Virstimės košės. Padaryk šviesą jų. O. Ir parodysim, kaip gaunam pusryčiai. Tai va, verdam vandenį. Virsim sorų kruopas. Va. Čia išsiplausim sorų kruopas. Tai tada reikės įdėti, pagal viską reikės sviesto įdėti šiek tiek, bet neturim, nepasiėmėm. Vakar irgi reikėjo, bet nepasiėmėm. Tai dėsim druskos, himalajinės ir vanilinės cukraus. Tai va, išsivirėm košės, įsidėjom vanilinio cukraus. Tada suvalgiau bananą. Išgėriau magnio 2 tabletės. Tai ten toks rytinis magnis su rytinė magnio formulė. Tai va, ką dabar einam valgyti. Iš kur tu šitą ištraukiu? Nepatinka man. Tradiciškai gramdom puodą, nes prikepina mane. Biški. Tapam slyzį. O, biški kryva kepurę. Dedam tepalioksą. Nežinau, kaip ir daug sniego. Biškai pravažiuota, praminta vaikų. Vėžio aišku nėra, bet reikia pavažinėti klasiką šiandien. Dar 20 minučių padaryti rankom. Oi, ne rankom, 20 minučių padaryti kojom tik tais. Tai va. Tai va, paslidinėjom šiek tiek, reikia dar kokią minučių parinkti kilometrų, nes dabar labai nedaug yra, tik 6 kilometrai, nes darėm į kalną kojom, į lėkštą kalniuką tokį, tai va. Tai Ignalina turi sniegą, Ignalina tikrai galima paslidinėti. Oi, tu savo! Vos neįmerkiau kojas į upelį. Einam užbaigti treniruotę. Tai ką, baigiau treniruotę, padariau 16 km klasiką per 2 valandas, nu apie valandą PM 2 tiksliau. Ir jo, jaučiasi vis tiek ant šviežesnės sniego, tai tikrai sunku. Dabar va su buranu važinėja iki senosios šaudyklos, daro trasą. Tai ten dabar, kai pravažiavau, kai iškart padarė, tai minkšta, bet kai jau pravažiavo 3 ar 4 kartus, tai buvo jau geriau. Jau suspaudė sniegą. Tai va. Esame virtuviai, turime užvirusių vandenį jau. Šiandien virsime ryžius, štai tokios pakeliuose. Tai dabar padruskinam vandenį ir dedam ryžius. Tada nežinau dar ar kepsim, ar virsim dešrelės, nes buvom 2 pakelius nusipirkę. Vakar dienai buvom nusipirkę ir šiandienai. Tai jo, dar turim padažą, šitą prie dešrelių ir ryžių. Pamiršom pasimti kažkokių salotų ar daržovių, tai
Biški taip, reiks eiti po antros treniruotės į parduotuvę. Varom ją treniruotę. Gėl aš kreivai kepurį užsidėjau, ne, aš suprantu visai. Tai ką, padariau pagreitėjimų, 4 lygumoj. Dabar darysim į kalną, ant kiekvienos kojos. Tai reiškia, kiekvieną koją atsispiri, kiekvieną kartą atsispiri ir su rankom. Tai va, pabaigiau treniruotę. Daug ten nufilmavau, nes tamsu ir nesimato, bet ten vienas pagreitėjimas gal toks vykęs, nevykęs, nežinau. Bet šiaip sunku ant šviežio sniego, tikrai čia dar sninga dabar, tai yra ką veikti. Dabar eisim. Žiūri, gerai šiandien slydo, viskas normaliai. Parodysiu, kokiam slidėm važiuoji? Bet vis tiek, man tai taigi buvo pagreitėjimus, reikėjo daryti, tai viskas normaliai. Su atomikais važiuoja, sako, viskas normaliai. Tai aš galėsiu Sausainius sumokėsiu. O sausainiai turim daug. Turim grietinės. Kad čia alaus pirkai? Ne, aliejaus. Aliejaus pirkau, giros pirkau. Tai pasirink gyrą ar kolą, man kolą. Tai aš gyrą. Vytautas. Turim vištieną. O, šitą gerai, kad paėmė realiai. Tai tu valgysi? Nu vištienos, padarysiu. Gerai. O, blinelį irgi labai gerai. Kas čia? Didinė filė. Kas čia? Čia kepamieji, jo. Jo, karas ten man. Blinelį. Tai seniai, aš blinelių varau ir keptis dabar. Jūs neįsivaizduojat, kaip sunku su juo gyventi. Jisai mano PlayStation'ą kupavęs. Jisai visą dieną toks su mano PlayStation'u žaidžia, aš net nepažaidžiu. Tada jisai nieko nevalgė šiam pietum, aš jam išviriau dešrelių ir ryžių. Ir jisai suvalgė 4. Kas tu negerai? Suvalgė 2 dešrelės. Ir pusę ryžių. Ir nei kiek ryžių pasidarva ant palangės stovi ryžiai. Jis dar nesusitvarkęs jų. Tu matai, kiek ten buvo prikrauta, oh my god. Jis negali 100 gramų ryžių suvalgyti, jam per daug. Ne, seniai, aš buvau jau pakankamai pavalgęs, man nereikėjo. Jis jau buvo kažko pavalgęs, kažkaip. 4 surelius, kas negerai. 4 surelių, čia viskas normaliai. Tai va tokia, tai va maitinasi slidininkai. Tiksliau, slidininkas Pijus. O tai kas košę aš gaminau ir viską beveik turėjau valgyti per tave. Man tos košės užteko. Jis pagamino košę ir jam nuo pusryčių užteko saurų košės. Tai ką, darau mankštelę, nes reikia nubėgti iki parduotuvės, nusipirkti džiūvėsėlių, kad po pietų, kad kepsnius apvartyti džiūvėsėlėse, nes vakar pamiršau. Tai va, nusiėmiau džiūvėsėlių, dabar bėgu atgal ir grožiuosi gamta, nes tikrai šiandien labai fainas ir gražus rytas. Tai ką, esame treniruotėj. Dabar darysime apšilimuką. Tada po apšilimuko papasakosiu, ką darysim šiandien, kokius intervalus, kiek laiko, po kiek kartų, koks ratas. Tai važiuojam daryti jau. Tai ką, dabar darysim intervaliukus. Reikia pasidaryti kažkokį 2 km ratą, kad gautis 5 ratai. Pirmas ratas toks vos nepasibandymui, kiti ratai bus apie 4 laktatą maždaug. Tai toks tikslas šiandien. Tai žiūrėsim, kaip seksis. Tai ką, esam su Eimantu. Padariau intervalus. Eimantas šiandien šaudo. Kiek 8 raudonas ar šaudimų zonas, kokios ten? Raudonas zonas? Nežinau. Ugnies linijos. 8 ugnies linijas daro šiandien. Mes važiuojam, spėjom dabar iki šaudyklos senos.
Vieną ratą ir baigsim treniruotę. Sveiki visi, baigiant treniruotę, susitikom Daujotą. Daujotas pasikvietė į svečius, sakė, man valyt pagamins. Ne, apsa, aš nesakiau. Nemeluoju, sakai, maitinsi mane. Nu, bus matyt. Nelagysi. Už bazarą net, sakai, baigti. Kas tu bazarinisi? Gerai, einam. Tai ką, esam su Eimantu. Kepam vištytę. Verdam ryžius. Čia pasiu Eimantas kepa. Aš valioju. Dar turėsim pomidorų. Šiandien, manau, bus normaliai. Eimantas gera. Kepu tavo vištą. Tai va. Let's go, second training. Dabar darysime klasiką. Apie valandėlę, po intervalų, ramiai pavažinėti. Atsistatymui. Važiuosim didelį ratą. Reikia išbandyti, dar nevažiavau. Tai turim ką turim, bet senai visą tą ratą važiuoti, tenai neįmanoma, ten važiuoju. Nu, ką padarysi? Tais laikais taip ėjo. Žiai, valai, kaip tu nuvažiuosi? Kaip tu nuvažiuosi? Tu čia žiai, važiuoji. Tai gerai, va taip ir. Nu gerai, bandom. Tai va, nežinau, nematot manęs. Seniai čia bus prikol. Sakai? Kaip sakant, gyvenama tik kartą. Tikrai? Nu davai, važiuojam. Ai, to važiavim į Žušilę. Pažiūrėsim, kaip ten, ar ten kažkas yra, bet Mes grįžim už 2 valandų. ten nieko nėra. Vidury naktį. Nu ką, Žušilį išgyvenom. Na. Nepatinka man. Labai nepatinka. Kas nepatinka? Biški šaltoka, žinokit. Nu, pigiai šalta. Važiuojam dabar į pečių. Tai va, baigiam treniruotę. Šiandien prieš paskutinę dieną, paskutinis vakaras, tai eisim išsikep dabar blynų. Blynų su kumpiu ir sūriu. Išsikepsime, tiksliau, pasišildysime, nes šaldytus turim. Sugrėtinę, suvalgysim ir, manau, pabiškai sudėsime daiktus rydienai. Aišku, dar tą paslidinėsime. Bet jo, tokia dienelė. Tai baigiam stovyklą, susidėjau daiktus ir mums po 2 valandų traukinys, tai keliausime turbūt kebabų užkast ir važiuosime namo. Tai va, dėkui visi, kurie žiūrėjo ir susitiksime ateityje.